Turbūt Elektrėnai yra garsus tuo, kad čia kiekvienas vaikas moka čiuošti pačiūžomis ir žaidžia ledo ritulį. Tačiau mūsų šios laidos svečias pasirinko kiek kitokią sporto šaką. Susipažinkite, Artūras. Sveikas, Artūrai. Sveiki. Tai prisipažink, kodėl nečiuoži pačiūžomis? Didžiausia priežastis to, kad nečiuoži pačiūžomis, tai yra tėtis, nes jis yra ir klaimo treneris. O kuo tave patys sužavėjo būtent kanojų baidarių sportas? Turbūt iš tėčio pasakymų, kokie esame būdo ir kuo tai garsus, stiprus. Tai norėjau toks pats būti. Pasakai vieną istoriją apie baseiną. Gal gali ir mums ją papasakoti? Buvo varžybos, čia gal prieš 6-5 metus, 3 valandų plaukimas. Tai nuplaukiau apie 10 km, tai ir apsilinkiu daugumos suaugusių žmonių. Ir ką tau tada pačiam reiškia ir kiek žinau gavai apdovanojimą iš labai vieno svarbaus žmogaus? Mane apdovanojo olimpinis čempionas Vladas Česiūnas ir per apdovanojimus pasakė, ko tu nori būti, kaip Jevgenijus Šuklinas ar kaip tėtis. Tai aš pasakiau, kad būsiu kaip tėtis. Jaunam žmogui ar labai svarbus yra palaikymas iš artimųjų, iš trenerio, kada jis nusprendžia, pavyzdžiui, vystyti tam tikrą sporto šaką? Vienareikšmiškai taip, nes be tėvų ir draugų pagalbos nebūčiau pasiekęs to, ką turiu dabar. O kaip pats neprarasdavai motyvacijos sportuoti? Nes manau, kad vis tiek ateina laikas, kada nesinori, norisi gal daugiau skirti laiko draugams, kompiuterių pažaisti. Šiaip būna, kad ir atrodo norisi viską mesti, nesiseka, nejauti to vandens ir klajamo, visko. Nu, bet pagalvoju, kad reikia vis tiek paimti ir klairkluoti, nes vis tiek jau kiek turiu daug pasiekęs. Tai. O kaip pačiam sekasi varžybose? Gal atsimeni, pavyzdžiui, pirmąją savo pergalę? Kaip ją sureagavai? Kaip jauteisi po jos? Nu, atsimenu, kai laimėjau dviejate kanoje 200 metrų, čia turbūt mano buvo pirma pergalė. Tai labai džiugiaus, nes nebuvau jautęs tos skonio pergalės. O kas labiau gali užgrūdinti sportininką? Pralaimėjimai ar tik tai tie vadinami medaliai ant kaklo pakabinti? Turbūt pralaimėjimai, nes kai pralaimi, supranti, kad jį nori laimėti, reikia daugiau dirbti. Sportas svarbiausia talentas ar juodas darbas? Vienareikšmiškai juodas darbas, nes per juodą darbą gali pasiekti aukštumą. O kaip galvoji, jeigu esi talentingas, tai dirbti reikia mažiau? Ne, dar daugiau. Kodėl? Nes talentingi žmonės dažniausiai būna tokie, kad jie galvoja, ai, aš esu talentingas ir tiesiog, nu, praleidžiu treniruotis ar dar ką. Nu, at, aš tai galvoju, kad reikia daugiau dirbti. O kur žiemą sportuoji? Upėje. Kokioj? Strėvoje. Ne šalta? Šalta, bet reikia kentėti. Tai per kančias žvaigždės? Taip. Esu girdėjęs, kad kai žiemą sportuojate, tėtis netgi buvo sukonstravęs specialią krosnį, kurioje atitirpdavo nuo valčių ledas. Taip, nes tiesiog užšaldavo vanduo ant valčių ir tiesiog gadindavo valčius labai. Pats irkluoji ir vienas, ir būna kitą kartą poriniai ir komandiniai ir valtyje sėdi. Taip. Kaip galėtum palyginti tuos skirtingus irklavimo būdus? Vienvietę kanoja, tai reiškia, esi atsakingas už save, už visus savo veiksmus esi pats atsakingas už save. Dvivietį esi dviese, su draugu, tai yra ir geriau realiai, bet man vienvietė labiau patinka. O yra tekę sakyti ir kuo, tai ir keturvietį? Taip. O kaip jūs susibalansuojate, susiderant viską keturvietį? Ten juk viskas turi veikti kaip styga. Nu, reikia daug valandų treniruočių, susiderinimo ir nuotaikos tam. Kas yra sudėtingiausia būtent irkluojant? Kokie yra pašaliniai poveikiai? Nes turbūt, jeigu lygus vanduo yra vienaip, o kaip yra, kada, pavyzdžiui, bangos? Nu, yra dešinių vėjas ir kairių, pavyzdžiui. Jeigu iš dešinės man pučia, man yra lengviau, bet jeigu iš kairės, aš turiu daugiau vairuot, stengtis, energijai kuoju daugiau. Nu, reikia treniruočių tam. O gal esi kokį nors nuotykį turėjęs būtent šiuose gimtuose mariuose, Elektrėnų mariuose? Kai buvau mažesnis, vieną kartą ir klaus draugais ir tiesiog išvirtau vidurį ežerą. Tai turbūt įsimintiniausias čia buvo. O kaip pavyko įlipti tą siaurą valtelę? Draugai padėjo. Susijungiam valtis ir įlipau. Kas tau yra atstovauti savo šalį didelėse varžybose, kada ant krūtinės yra užklijuotas lipdukas Lietuva? Tai turbūt čia didžiausias yra pasitikėjimas varžybose, kai pagalvoji, aš esu iš Lietuvos, čia yra mano namai ir aš turiu pasirodyti už Lietuvą. O kokius savo artimiausius tikslus keli? Turbūt įvyks mano pasaulio čempionatas Bratislavai. Noriu laimėti pasaulio čempionatą.
Kas tau pačiam yra sportas? Sportas yra atsipalaidavimas, ramybė. Man ir klaimas ypač yra ramybė, kai ir kluoji ant vandens ramu, ryte kokia šilta. Labai geras, sportas yra sveikata.